iš esmės tai yra toksai, iš hobio gimęs, projektas, verslo projektas, kurio esmė iš esmės yra padėti kiekvienam žmogui, tiek individualiai, tiek šeimoje, susivokti apie pinigų vadybą ir išmokti, kaip teisingai panaudoti ir išleistos pinigus. Ir čia labai dažnai toksai būna, keistų žvilgsnių sulaukiu, kai, pasakau kažkur tais, nes dažnai atrodo, kad pinigus išleisti yra, labai lengva. Ir dažniausiai mes mokomės, universitete mokomės, dar kažkur mokomės, kaip uždirbinėti pinigus. Ir čia, nežinau, dalis žmonių gal pajus tą, kad, kai tik tais uždirbi tiek, kiek uždirbi, kažkaip visi leidžia tie pinigai vis tiek. Pradedi daugiau uždirbinę, ten su metais, dėl žinių, dėl kompetencijų, dėl įdirbio didėja pajamos ir žiūrėk, vis tiek tu jas sugebi išleisti. Ir klausimas ne tik kiek uždirbi, bet kaip tu sugebi tos savo pinigus organizuoti. Ir čia yra daugybė ir psichologinių dalykų. Ir mes labai dažnai kažkokį būdą turime išleisti pinigus, mokam, bet nežinom kodėl. Ir tą suprasti, pažinti, kaip veikia mūsų psichologinės nuostatos, mūsų elgesį su pinigais. Čia vienas svarbus dalykas, ką mes užsiemam. Kitas dalykas, kaip išmokti suprasti tą finansų pasaulį. Ir jisai nėra toks sudėtingas. Mes dažnai bijom ten tų visokiausių kreditų, ten dar kažko. Arba kaip tik nebijom, nes nesuprantam, ką tai reiškia mūsų po to ateičiai, įsipareigojimam, dar kažkam. Ir plus mes dažnai priimam tai kaip savaime suprantamą dalyką ir nekvestionuojam. Jeigu yra toks pasiūlymas, produktas, tai reiškia toks ir gali būti vienintelis. Ne velnio, du skirtingi žmonės tą pačią valandą nuėję į tą patį banką gali gauti labai skirtingus pasiūlymus produktų. Klausimas, ar tu išmanai ir ar tu derini tai su savo, apskritai pinigų valdymo strategija. Tai iš esmės mes šitą ir padedam. Nuo susivokimo iki kažkokių strategijų, įrankių, išmanimų ir po to padedam ir tos pačius įrankius susidėliot, pasirinkti, kad būtų kaip įmanoma žmogui geriau. Tai aš nežinau, ar bankai mėgsta tokį verslą kaip šitas. Greičiausiai ne. Nes čia mes ką darom, tai žmonių sąmoningumą ugdom. Mes naudojam šiai dienai Facebooką, kartais LinkedIną, ir ten kažkokias tokias socialinės platformas, daugiau kaip blogui, tokiam dalinimuisi tom kažkokiom vertėm, žinai. Tai didysis iššūkis yra atkreipti žmonių dėmesį. Ir čia iš savo patirties, jeigu tu susėdi su potencialiu klientu ar esamu klientu dėl kitų klausimų, viskas skauda iš esmės. Daugelis žmonių daug kas skauda finansų srityje, žinai. Bet tą žinutę labai sudėtinga yra per socialinę mediją perteikti. Bent jau mūsų tokia patirtis yra ir kiek su partneriais, kur kalbamės, atkreipti dėmesį žmonių internete, Facebook'e ar kažkur kitose platformose yra velniškai sunku. Ir čia, žinai, tas iššūkis yra ir jeigu atsiranda žmonių, kurie sugeba tą atkreipti dėmesio, tą dėmesio atkreipimo žinutę suformuluoti, parinkti būdą, formą, nežinau, turinį kažkokį tais įdėti. Tai tokie įgūdžiai yra tikrai labai svarbus. Ir bet kuris verslininkas ar kompanija ar komanda žmonių išskėstom rankom laukia tų, kurie sugeba sugalvoti, kokiais būdais atkreipsi dėmesį tų žmonių, kuriem kažkoks produktas ar paslauga sprendžia jų problemą. Ir čia nėra tie marketinginiai triukai, kad kažkaip kaip parduoti. Čia pardavimas yra paskutiniai vietoj. Pirmoje vietoje yra suprasti tą vertę, kurią žmogus duoda ir išmokti jo kalbą per jo emocinius poreikius, atskleisti tą žinutę, kai tu turi realiai 2 sekundės. Tai užduotis studentams būtų tokia. Sugalvoti, aš pavadinsiu tai galbūt marketingo kampaniją, gal tai bendrai, bet iš esmės sugalvoti būdą, sugalvoti žinutę arba dėmesio atkreipimo kažką tais, kas leistų žmonėms susiprasti apie tą savo poreikį ir suprasti, kad yra jai sprendimas ir koks konkrečiai. Su finansais labai paprastai, bet kuriam verslininkui atneški tokį planą, jeigu investuosi eurą, uždirbsi 2, bus gerai, investuosi 1, uždirbsi 5, dar geriau. Svarbu, kad ta investicija, jinai kažkokia prasme atsipirktų ir nebūtinai tai bus, grąža piniginė, nes gali būti, kad tu investuosi, 1000 eurų, bet už tai gausi ten, savo potencialių klientų duomenų bazę išplėsi, ar ten kažkokius žinomumą savo padidinsi, viskas tvarko, bet svarbu tais rodikliais kalbėti. Ir čia taip pasakyti skaičių, tai aš nesiryšiu, nes aš jau šiaip esu tokių, kaip ir klaidų padaręs, kartais irgi pasakau skaičių, neseniai čia pavyzdžiai. Ir pinigus išleidi, o rezultato, kurio norėjai, nėra, žinai, tai aš gal taip pasakyčiau, gali būti tokie pilotiniai projektai, kur deda kažkas ant stalo pasiūlymą, kad tą padarysime už tiek.
ir vat už tiek išleidę turėsime tokią grąžą arba tokią poveikį, kažkokį rezultatą. Viskas gerai, mes apsvarstom ir tada sakom, okei, imkit ir darykit, arba pasakom, kad ne, tada tarpinį kažkokį, pabandymą, kažkokį pilotinį variantą padarykit. Tai tokie pasiūlymai, idėjos kažkokie, tai jie labai laukiami ir čia, aš tai ypatingai jų laukčiau. Bet aš garantuoju, kad daugelis verslininkų irgi tokių dalykų tikrai laukia. Ir čia, ypatingai, kas su marketingu dirba, kas dirba su to kūrėjiškumu, ne tik vartotojiškumu, bet to kūrėjiškumu, tai sugalvokit, kaip tą vertę. Ir čia nebūtinai tas kūrimas ir yra, tau nereikia produkto sukurti. Tu sukurk būdą, kaip tas produktas pateks į žmonių eterį, dėmesio eterį. Ir tai irgi bus vertė, kurią kažkas sukuria, žmogus ar kompanija.